buvo 10 dolerių, gruodžio 11 prekybos sesijos pabaigoje kainavo 62 dolerius. Eiks. Prisipirkai, va, 10 akcijų prisipirkai. Nu, tai tik reikia žinoti. Šapirka. Tai va, va. Saugiausia. Tai va, būtent, žinotum, kas bus rytoj, bet gyvenim.
nepravažiuoja užtverta. Nei vienos mašinos nėra. Oi, geras kadriukas bus. Tapneilas. Aišku, visi stabdo paspausuot. Sraigtasparnis. Medikopteris, wow. Kur mūsų pralenkė, bet šiek tiek kažkokių nemažai atrodo, tai gal ir ne.